Lietuvos rinktinė grįžta namo rytoj 9 valandą vakaro maždaug Lietuvos laiku. Susitikimas Vilniaus rotušės aikštėje, sutikite juos taip kaip lieko. Mūsų šiandien vakaro prieš televiziją, šiandien tai buvo ne paskutinė transliacija, žinoma dabar dar ketvirtos laisviausios interviu. Po šių rungtynių iš visų tų, kurie buvo žinoma pasaulio tiek telekto ir pasaulio, tikėtis finalas, kad tikroji dovanojimų ceremonija, ta aikštėje vakaro Kompiuterių išpardavimas Omnitel salonuose. Įsigykite kompiuterį Asus su 60% nuolaida. Užsisakę neribotą internetą OmniConnect. Omnitel. Žmonės rengiasi. Natūraliam procesui reikia laiko ir ypatingų pastangų. Todėl mažai kas prisimena, kaip tai buvo daroma iš tiesų. Tikros meistrystės nesumeluosi. Yra, kokią vidino tikrieji meistrai. Be konservantų, natūraliai rūkinti. Lingos firminė gira. Thank you.
sutiksime mūsų bronzinę rinktinę, kuri mums parvežo medalius. Jie mums atidavė sveikinimus ir pajus pasitikti.